Sveiki, šiandien gaminsime kepsnius iš vištos krūtinėlės. Tam reikės grietinėlės 100 ml, varškės 250 g, dviejų česnako aš du naudosiu, taip reikia trijų skiltelių, bet pas mane nemaža viena, tai dvi. Mėsai prieskonių, druskos, pipirų, špinatų 120 ir daugiau galima gramų, aliejaus, sūrio su tokio juostelėmis. Taip pat trys krūtinėlės. Pirmiausia, susipjaustom česnaką. Smulkiai. Kuo smulkiau. Kūrėm ugnį, įkaitinam keptuvę, pilam truputį aliejus. Pilam čia česnaką. Truputį pakepam, minutę kokią. Dabar dedam špinatus. Apkepam, kol jie truputį suminkštės. Nu, štai špinatai iškepė. Dedam čia varškę. Geros kokybės visinai. Pilam pienelį. Grietinėlė tai yra. Dedam truputį druskos. Sviriuką. Nedaug. Gerai išmaišom. Ir įdaras jau paruoštas. Reikia gerai išmaišyti dar. Ragaukit prieskonių. Puiku. Pozdraukite. Na, štai įdaras paruoštas. Dabar imam krūtinėlę. Ir padarom tokią įpjuvą. Štai taip. Ir tokias. Ir visas taip. Dabar į krūtinėlės užberim pipirų. Gal skonį. Druskos.
pat prieskonių. Iš šitas kišenės. Ir dedam įdarą. Špinatais. Tai šitai. Prifarširuojam. Paskui dėsim ant kepimo skardos ir kepsim orkaitėje. Aš patiesiu popieriaus, kad nereiktų paskui gramdyti. Galim iš kartą skardojau kimšti, tada nereiks perkelinėti. Na štai taip, įkemšam. Na štai, kepsniai paruošti. Truputį nelygus, bet tokia mėsa buvo. Dabar uždengiam foliją. Ir dedam į 200 laipsnių įkaitintą orkaitę 20 minučių. Jeigu višta naminė, reiks 30 minučių. Na štai, praėjo 20 minučių. Dabar uždedam sūrio. Ir dar dėsim 15 minučių, kad įsilydytų sūris ir paskrūstų truputį viršus. Šventiniai kepsniai iškepė, iš viso kepėjau apie 35 minutės, 20 be sūrio ant viršaus ir paskui 15 su sūrio. Atrodo labai skaniai. Nuotraukui turbūt nebus taip skaniai. Kepkit, ragaukit. Kepkit šventėm ir skanaus.